šeštadienio gero kino vakaras. Legendinė detektyvinio romano autorė Agata Kristi yra sakius: stiprus žmonės yra keistas reiškinys. Jie net nenutuotė, kad jos valdo silpnybės. Pabudęs po avarijos, geriausias šalies pilotas Vipas buvo pakrikštytas didvyriu. Captain Whittaker is a real American hero. Tačiau greit etiketė gali pasikeisti nusikaltėliu. You had alcohol in your system. Silpnybės gali kainuoti labai brangiai. Talentingasis Denzelis Vašingtonas dviems Oscarams nominuotame Roberto Zemeckio filme Skrydis. Šeštadienį per TV3.